Taip gražiai, kaip prieš tai dainavai. Fuksas į orą, bytus sprogdina. Girdėjau mergytę su mano Amazono kabina. Serveris pilnas Kristo abimina. Šokam į pirmą, į pisi vagystę. Beik, turim daunį jūs. Repas figenai, lepškos afigenai, žoba. Repas figenai, jau. Kaklas, tepas du. Ausis afigenai, bikini zona afigenai, jau. Muštis afigenai, daužytis afigenai, keršinti afigenai, jau. Kraujas afigenai, karas afigenai,